Sveiki, mėly YouTube žiūrovai, labai senai tokiam formate nesimatėm, kuomet sausuolis kalba jums kaip kalbanti galva iš kažkokio tai kambario patalpos ir pasakoja savo karinės tiesas. Tačiau visgi, kaip žmonės sako, nervai nelaiko, aš paskaičiau visai nesenai, prieš keletą minučių, dar vieną eilinį pasisakymą asmens kariavusio Ukrainoje, gerbiamo asmens ir apskritai visi asmenys, kurie ten kariauja arba kariavo, yra labai gerbiami, tačiau motyvas yra vienas. Ir tas motyvas jau tęsiasi keletą metų, tai yra kokia Lietuvos politinė ir karinė valdžia yra bloga, kokie jie yra besmegeniai, nes sugalvojo pirkti tankus ir tas tankas nudrenuos, paims visus pinigus ir jų nebeliks vietoj to, kad mes pirktume dronus. Aš nekvestionuoju dronų pačių kaip sąlyginai naujo kovos lauko taktinio ginklo panaudojimo, galbūt netgi atskirais atvejais ir savotiško strateginio ginklo panaudojimo. Tačiau priešinti šitą ginkluotę prieš tankus yra mažiausiai kvaila. Na ir pats suprantu, kad dabar kalbu lyg ir nesiruošęs, kad tų argumentų klausant ir atsakant arba komentuojant šalia šito filmuko gali pasipilti krūvos ir kad tie argumentai, tarkim, yra netokio pobūdžio, jog, tarkime, tankai klimsta. Taip, jie klimsta, turėjom nesenai tą ant tanko važiuoklės įvykusi labai tragišką incidentą Lietuvoje su amerikiečių kariais. Ir kalba ne apie tai, kad tankai, nežinau, kad jie dega, sprogsta, nes čia galėtų būti priešiai argumentai, jog tankai ne visuomet užklimsta Donbaso juodžemėje, tai jie tikrai neklims Lietuvoje, jo labiau, kad, tarkime, būsimų lietuviškų leopardų tankų vikšrų plotis yra didesnis negu sovietinių arba rusiškų tankų, kad tarkime, leopardo variklio galia yra gerokai didesnė lyginant su visais T-72, T-80, T-90 tankais. Ne apie tai kalba tikriausiai tie kritikai sako vieną ir tokį panašų teiginį, kad tankai apskritai yra praeities ginklas ir tuos pinigus, kuriuos mes galėjome skirti dronams, mes tiesiog išleidžiame tankams ir dabar tų pinigų neturėsim. Kuomet šnekama, jog tanką galima sunaikinti, milijonus kainuojantį tanką keliais dronais, galima sakyti, jog yra daug teisybės, tačiau ne visai tuomet, kai sako, $200 kainuojantis dronas sunaikino tanką. Tiesą sakant, lietuviškomis sąlygomis paėmus droną ir kovinę dalį, šalia jo toksai dronas kainuotų 2000 maždaug eurų. Bet vėlgi ne apie tai, vėlgi tie išleisti pinigai ir taip toliau ir panašiai. Aš nesiruošiu dabar pasakoti jums visos tankų istorijos, jūs galite paklausyti, paskaityti tai pas mane Patreone, iš tikrųjų už $1 jūs galite gauti labai daug tos medžiagos. Vėlgi aš nuoširdžiai nemanau, kad tankų įsigijimas, lyginant su pačių dronų kaina, gali trukdyti Lietuvos kariuomenės dronizacijai. Taip, aš esu už tai, kad ta dronizacija vyktų sparčiau. Taip, aš esu už tai, kad pačių dronų atsirastų daugiau, jie būtų labai stipriai integruoti į dalinius visais lygmenimis. Tačiau toks kontrklausimas, jūs įsivaizduokite, jeigu mes būtume nusipirkę už daug milijonų 23 metais dronų. O galbūt nusipirkę būtume dronų Bayraktar, kurie buvo 22 metų, toks top levelis, kaip mums tada atrodė. Ar tie dronai, ar mes jų tiesiog neturėtume išmesti? Dar vienas kontrteiginys būtų toks, sakoma, jog tankai yra puolamasis ginklas, kas yra visiška nesąmonė. Su tankais labai galima puikiai pulti, tačiau su tankais galima ir gintis. Dar vienas kontrargumentas, jūs įsivaizduokite tokią hipotetinę situaciją, kad jums reikia išlaisvinti keliasdešimt kilometrų užgrobtos Lietuvos teritorijos. Ir kaip visa tai atrodytų turint tankus ir dronus, ir kaip visa tai atrodytų turint tik dronus.
Na, dar galima hipotetinę situaciją sugalvoti, jog vietoj visų savo tankų arba visų sovietinių BMP, visų Bredlių jau vėliau gautų, tai yra PKM, pėstininkų kovos mašinų, ukrainiečiai jų nei vienos neturi, tačiau vietoj kiekvienos jų turi, tarkime, kad kaina daugiau mažiau atitiktų po 1000 ar kelis tūkstančius dronų. Ar jūs įsivaizduojate, kad Ukrainos užgrobtų žemių žemėlapis atrodytų lygiai taip pat, kaip yra dabar? Na ir galiausiai trečias argumentas, ar kelintas, aš jau nelabai seku, tie žmonės, gerbiami žmonės kariavę Ukrainoje, jie tiesiog nepagalvoja apie paprastą dalyką, kad jie sakydami, jog Lietuvos karinė ir politinė vadovybė nieko nesupranta, jie sėja ne tiek paniką, tačiau kaip minimum nepasitikėjimą Lietuvos valstybę ir išties nepasitikėjimą visų Lietuvos institucijų sprendimais ir galiausiai menkina savo paties valstybę. Todėl, žinot, posakį, gerais norais kelias į pragarą grįstas. Būtent taip. Aš esu už tankus ir aš esu už dronus. Ir jų simbiozė, jų samplaika gali duoti patį geriausią rezultatą. Tai toks trumpas komentaras šiandienai. Iki.